įkurtuvė įsteigė, kas pastabesnis gal ir matė, 1860 metais, jai jau virš 150 metų, tokio Teodoro Gioldnerio vaistininko iš Telšių, kuris turėjo ir Telšiuose kelias vaistinės, ir Kelmė, ir Šiauliuose, ir sugalvojo Viekšniuose įkurti taip pat vaistinę. Geriausio gydytojų rekomenduojamas išmėgintas vaistas nuo kvėpuojamųjų organų skaudėjimų, nuo kosulio, kokliušo ir tuberkuliozo. Верни. Не гитарки. Посмотри, как менуки. Tai ritas, va ten, kur užrašyta, dar vadinamas kvailių auksu. Matot, kaip jis gražiai blizga. O kvailių auksas todėl, kad būdavo Amerikoje jo prisirenka, galvoja, kad tikras auksas, neša į supirktuvę pasimuždami, pasirodo, kad tai yra menkavertė uoliena. Dabar parodysiu primityviausią gyvybės formą, kuris suakmenėjus. Va čia, pažiūrėkit, didelis luitas. Tai yra pintis. Primityviausia gyvybės forma. O kaip jį auga, va žiūrėkit, perskelta per pusę ir va tokiais gabalais ir užauga tiesiog ištisinės kolonijos. Šitie amonitai užaugdavo net iki 2 metrų skersmens, ar įsivaizduojat? 2 metrai skersmens, čia būtų beveik per visą tą kambarį. Jie buvo plėšrūnai, maitinosi smulkesniais moliuskais, o juos valgydavo dinozaurai, vadinasi, ko buvo ir dinozaurų. Kadangi visi va šitie eksponatai yra iš jūros periodo, o jūros periodas tai 100-150 milijonų metų. Kadangi čia buvo sekli šilta jūra, tokia lagūna, tai labai jau tai gyvūnyjai, visai ir augalijai čia buvo gera gyventi. Todėl randama iki 150 rūšių koralų. Jeigu jūs įsižiūrėsit, kiek čia visokiausių koralų, aišku, vieni jie atpažinti, kiti neatpažinti, bet kokį raštų įvairovę. Ir va, jūs, jeigu dar keliausit po karjerus, įsižiūrėsit ir pamatysit, tikrai kažką tai atpažinti. Amonitas, jis kaip lotyniškai vadinamas amonitu, irgi nežinau, girdėjot ne, kad yra tiesiog graikų žodis amonos ir tai avino ragai ir to pačiu amonas yra Egipto dievas su tais ragais visų, dėl to ir tas vardas.